Prie to, vat, kas mes šnekame apie tą policijos savivalę, tai nu, šūkis yra labai gražus jų skelbimas - ginti, saugoti, padėti. Taip. Bet iš tų paskutinių įvykių, vat, kiek man teko susipažinti, tai nu, norisi tą šūkį pasakyti biškai kitaip, kad bausti, bausti ir jeigu labai norite, galima ir neteisėti. O tas, vat, sakykime, tas iškalbingas pavyzdys, tai yra ponios Agnės Astrauskaitės sulaikimas už tai, kad jinai ima savo vėliavą prieš kirpos, nu, sakykim taip, kad mūsų nieks nenubautų buvusioje Kazio Škirpos gatvėje. Buvusi, dabar jinai kitaip vadinasi. Taip. Tai geneli, aišku, policijos pareigūnės Karinos Antipovos frazė, kad aš pareigūnė, man pagrindo nereikia. Į klausimą, tai yra, bet tai čia šituo pagrindu, Antipovas šitas pasakymas, aš pareigūnė, man pagrindo nereikia, dabar galėtų vietoj ginti, saugoti, padėti. Manau, kad taip. Nes dabar būtent pagal Antipovos šitą, nu, tokią moto yra baudžiami, apsukinėjami žmonės. Mes čia aš pasiaiškinsiu, kodėl mes taiga šokinėjom šiek tiek, bet papasakom apie kontekstą, kodėl tokie politiniai sprendimai priėmė, kokiom aplinkybėm. Todėl, kad, nu, panašu, kad mes susidūrėm su didelio mastos, tokia savivalio, politinė savivalio. Ne, tai čia yra vėlgi tas, kartais mėgstu duoti pavyzdžius iš praeities, bet, sakykime, milicija buvo ginkluotas partijos būrys. Taip. Tai dabar labai panašu, kad policija, jinai tampa ginkluotų, nežinau ko, valdančios daugumos, vyriausybės būriu. Jis nebetampa paslauga visuomeniai. Visos vakarų policijos jos turi suformuotą tokį kredo, kad policija tai yra paslauga visuomeniai iš principo. Ir Lietuvoje taip turėtų būti. Ir tas, sakykime, ginti, saugoti, padėti, tas taip. Bet kadangi jau nuo jo nueinama, tai iš tikrųjų susidaro įspūdis, kad policija tampa, nu, ačiū Dievui, dar ne vienos partijos ginkluotų būrių, bet vyriausybės svarba valdančios daugumos ginkluotų būrių, iš tikrųjų ją galima taip įvertinti. O ginkluotas būrys jis turi išsimti prievartą. Ir vat, grįžtant prie to pavyzdžio, taip, taip. Tai jinai, ponia Strauskienė, buvo sulaikyta. Sulaikyta, patalpinta su šunim į policijos automobilį. Nuvežta į policijos komisariatą. Nuvežta į policijos komisariatą. Ten prieš ją buvo panaudoti koviniai veiksmai. Koviniai veiksmai prieš trapę moterį, kuriai, nu, aš niekada neklausiu moterų amžiaus. Bet jinai pagyvenusi moteris. Taip, na, aš manau, kad jinai tikrai neįsižeis. Ir smulkaus kūno sudėjimo ir, nu, tiesiog naudojami koviniai veiksmai. Ir sužalojimai, jinai nuvažiavo į ligoninę, ten buvo sužalota ranka, jinai gydėsi ir taip toliau, ir taip toliau. Ir kada policijos atstovas spaudai, pono Ramūno Matonio, paklausė žurnalistai tik po įvykio, nu, sekančią dieną ar antrą, iš karto po incidentų, tai cituoju, pareigūnų veiksmuose pažeidimų nenustatyta. Tvarko. Nu, netvarko, bet toks pasakymas, taip, toks, bet Ramūno prašau Matonio jį atsiminti. Dabar aš norėčiau atkreipti dėmesį, aš aišku užsitrauksiu Ramūno Matonio visokią reakciją, kaip visada, ugninga ir tikriausiai kažkokių tai baudų vėl neteisėtų gausiu. Bet aš pasakysiu, kad Ramūnas Matonis yra amžinai ten sėdintis, nu, komunikacijos vadovas jų prie visų viršininkų, kuris, pavyzdžiui, kurio kūrinys, kaip aš, kiek man žinoma, buvo laida Farai, kur iš žmonių buvo tiesiogiai tyčiojamasi, kur buvo pažeidinėjamos visos jo teisės, teisė į gynybą, teisė į privatumą, viskas. Su visais veidais iš jų buvo tyčiojamasi ir tokia patyčio atmosfera Lietuvoje kurstoma labai smarkiai, ypač tarp žemutinių sluoksnių visuomenės, kurie labai mėgo tą laidą. Būtent. Tai va, tai čia Ramūnas Matonis. Jisai sako, kad išsukinėti ranką, sustabdyti, varyti. Pažeidimų nenustatyta. Kaip bet, vyko toliau? Bet tai grįžtam. Nes žmonės nežino, kaip vyko toliau. Ponia Strauskai, jinai kreipiasi į teismą. Aišku, jinai turi kreiptis į teismą, jinai turi samdyti, nu, advokatę šiuo atveju, visą kitą. Ir po kelių, net ne pirmam, po kelių teismo posėdžių teisėja nutraukia tą administracinio pažeidimo bylą. Taip. Visiškai išteisina, konstatuoja, kad sulaikimas buvo neteisėtas. Koviniai veiksmai buvo neteisėti policijos komisariate. Reikalavimas parodyti rankinuko turinį buvo neteisėtas. Sužalojimas, nu, jis
savaime atsiradęs dėl neteisėtų veiksmų. Tas viskas įvardyjama ir tada vėl klausia ponas Matonis. Ponas Matonis tada jau sako šiek tiek kitai. Citatos pradžia. Buvo pradėtas tarnybinis patikrinimas. Nustatytas smulkių pažeidimų. Nu, ta prasme, įkišimas į Varanokas, kartu su šunimi, nu, vežamas į neteisėtą į policijos komisariatą, ten laužama ranka, neteisėti kovinį veiksmai. Buvo nustatytas smulkių pažeidimų. Nu, jeigu smulkus sveikatos sutrikdymas yra Jurbarko mergaitės sužalojimas, nu, tai pagal tokią logiką gal ir viskas tvarkoja, bet tai nėra žmonių logika, tai yra kito pasaulio logika. Juk Antipova tik tai gero norėjo. Taip, ne? Ir buvo nustatytas smulkių pažeidimų, tačiau jokių nuobaudų pareigūnams neskirtų. Tai reiškia, tu sulaikai žmogų neteisėtai, naudoji prieš įkovinius veiksmus, padarai ten sužalojimus, ir jokių nuobaidų neskirta, ta prasme, viskas tvarkoja. Tai kodėl mes tada stebimės, kad iš tikrųjų ta savivalė tik tai auga? Vėlgi, aš nesakau, kad ten kažką gal reikėjo iš darbo išmesti, arba ten nu, bet įspėjimą pareikšk. Nuobauda įspėjimas. Pasakyk, kad nu, nebegalima taip elgti su žmonėm. Bet net ir to nėra, yra tiesiog, nu, varnas varno jėkės nekerta. Tai yra tiesiog nuplovimas, viskas tvarkoja.